Gerbėjus Zukristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks antradienį, vasario 23 dieną. Dieve, tik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius, amen. O Jėzau, kurs pašventinai gavėnės susilaikymą, tu sielas į išganimą, vedi per šventą pasniką. Bažnyčia kvieskai atgailą ir būk iš šio laiku su ją. Parpuolę melžiamės kniupsti, nuplaukaltės, nors neverti. Piktybių mūsų netmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šiolai nebenesudėt. Kad apsivalė sąžinės ir apgailėja nuodėmės, tyri linksmi skubėtume velykus švęsti slėpinio. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonę atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Amen. Viešpats pergalę suteikė savo pateptajam. Viešpats pergalę suteikė savo pateptajam. Tai išklauso viešpats tave negandos dieną, Jokūbo Dievo vardas tave te saugo. Teisinčia pagalba tau iš šventovės, te palaiko tave iš Ziono. Te atsimena visus atnašus tavo ir deginamosios aukos priimtos jam te būna. Priimtinos jam te būna. Ko tavo širdis trokšta, tau te suteikia, kiekvieną tavo užmai tai vykdo. Džiaugsmo šūksniai sveikinsim pergalę tavo ir mūsų Dievo vardu vėliavas kelsim. Visus tavo prašymus Dievas išklauso. Dabar žinau, kad viešpats padeda savo pateptajam, šventajame savo danguje jo išklauso ir savo dešinę didžių pergalių jam suteikia. Vieni puikuojasi savo širgais, kiti karo vežimais, o mes didžiuojamės vardu viešpatės mūsų Dievo. Anie suklumpa ir krenta, o mes pakilę gyvuojam. Viešpatė, pergalę karaliui suteikė, išklausyk mūsų, kai šaukėmės. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpas pergalę suteikė savo pateptajam. Gėduosime, šlovinsime didžius tavo darbus. Gėduosime, šlovinsime didžius tavo darbus. Viešpatie, tavo galybė džiaugės karalius. Džiugaut nepaliauja, nes tu pergalę jam padovanojai. Jo širdies troškimus tu išpildėjai, davei, ko maldavo jo lūpos. Pasitinki jį su didžia palaima, uždedi ant galvos jam gryno aukso vainiką. Prašė tavęs gyvenimo, tu davei jam ilgą dienų trukmę, per amžių amžius. Tavo pergalė suteikė jam didelę garbę, padarė jį didingą ir garsų. Tu jį palaiminai visai amžinybei, jį džiugina tavo artumas. Karalius juk viešpačių vilės, ištikimas aukščiausiojo gerumas visada jis saugus. Būk išaukštintas viešpaties savo galybės soste, gėdosime, šlovinsime didžius savo darbus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius, amen. Gėdosime, šlovinsime didžius tavo darbus. Iš mūsų padarei viešpatie, mūsų Dievui karalystę bei kunigus. Iš mūsų padarei viešpatie, mūsų Dievui karalystę bei kunigus. Vertas esi mūsų viešpatie ir Dieve, priimti šlovę, pagarbą ir galybę. Nes tu visą sukūrėjai, tavo valia visa yra ir buvo sukurta. Vertas esi viešpatį paimti knygą ir atverti jos antspaudus. Nes buvai užmuštas ir nupirkai Dievui savo krauju žmonės, iš visų genčių kalbų, giminių ir tautybių. Iš jų tu padarei mūsų Dievui karalystę bei kunigus, ir jie viešpatau žemėje. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti valdžią ir turtus ir išmintį, ir galybę ir pagarbą ir šlovę ir gėrių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Iš mūsų padarei viešpatie, mūsų Dievui karalystę bei kunigus. Kas iš to, mano broliai,
Jeigu kas sakosi turis tikėjimą, bet neturi tikėjimo darbų, ar gali jį išgelbėti tikėjimas? Tikėjimas, jei neturi darbų, jis savyje miręs. Parodyk man be darbų savo tikėjimą, o aš tau darbais parodysiu savo tikėjimą. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Kai panorėsi melstis, eik į savo kambarėlį ir užsirakinęs melskis savo tėvui. Kai panorėsi melstis, eik į savo kambarėlį ir užsirakinęs melskis savo tėvui. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalės ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnas nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Aukstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, arba Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje dabar visados ir per amžius, amen. Kai panorėsi melstis, eik į savo kambarėlį ir užsirakinęs melskis savo tėvui. Viešpats Kristus ragina mus budėti ir melstis, kad nepatektume į pagundą. Nuoširdžiai jo maldaukime ir prašykime, išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų. Jėzau Kristau, tu žadėjai būti su tais, kurie susirenka melstis tavo vardu, leis draugę su tavimi melsti, Dievo šventojoje dvasioje. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų. Dangiškasis užadėtini, nuvalyk dėmes nuo tavo mylimosios bažnyčios veido. Mokyk ją keliauti su viltimi ir šventosios dvasios galybė. Išgirs mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų. Žmonių mylėtojų, mokyk mūsų rūpintis savo artimu, kaip esi liepęs, kad tavo išganingoji šviesa visiems kuo skaidriau nušvistų. Išgirs mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų. Romusis valdove, padėk pasaulyje įsigalėti taikai, kad tavo išganingą artumą vis labiau jaustų kiekvienas. Išgirs mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų. Mirusiems atverkam žinosios laimės vartus ir priimk juos į amžinojo gyvenimo garbę. Išgirs mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų, Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Pažvelgi viešpatie į savąją šeimą ir kūno savitvardos nuskaidrintai mūsų dvasiai įkvėp gyvą tavęs pasilgimą. Prašom apie mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąją dvasę gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir ten nuo amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.